čia esantis konferencijų salėje. Tie, kurie mus girdit, matote ir arba girdės ir matysit vėliau. Šios dienos konferencija tema regionų smulkiojo verslo ir ūkių likimas gaivinant Lietuvos ekonomiką. Konferenciją vedu aš, Juozas Imbrasas, Seimo narys, aplinkos komiteto pirmininkas, kartu Solidarumo sąjungos ir Santalka Lietuvai pirmininko pavaduotis, Arvydo Juozaičio pavaduotis, ir šalia mane sėdi taipogi šitai politiniai jėgai priklausantis prezidimo narys, Vilniaus universiteto ekonomikos ir verslo administravimo fakulteto vadybos katedros profesorius Dalius Serafinas. O dviese mes šiandien diskutuosim šitą temą, kadangi tema aktuali ir metai iš metų aktualėja. O aktualėja todėl, kad, pavyzdžiui, nuo 97 iki 19 metų ūkininkų skaičius Lietuvoje sumažėjo per pusę, dvigubai. Tuo tarpu per paskutinius pusantrų metų smulkių ūkininkų vidutinių dar sumažėjo 30 tūkstančių ūkininkų. Reiškia, kaimas sparčiai, greitėjančių tempų nyksta. Tai yra blogai. Su ko bekalbėtume, aš vat ir su kolegom valstiečiai sako, tai yra blogai, tai yra negerai, bet kur problemos, kur šaknis? Nes šiandien, ką besutiksi, vat miestiečiai, bet kurio, kuris vaikšto į turgų, visi turi didelį uždavinį, kur gauti normalių lašinių? Nebėra, kur gauti. Nes muilo valgyti nesinori, į kurį prikišta ten, nežinau, iš kurių šalių priveža. Taip yra. Sveiko maisto. Tai problema yra, turi būti priimti sprendimai. Mes tik ką patvirtinam bendrą planą Lietuvai iki 30 metų. Dabar pradėjom svarstyti valstybės strateginę viziją į ateitį. Kalba eina apie regionus, regionų stiprinimą. O kas sudaro regioną? Bet nėra žodžio ten termino kaimas. Tai kas sudaro regioną? Pirmiausia, kaimai iki tūkstančių žmonių. Maži miesteliukai nuo tūkstančių iki 6 tūkstančių. Ir daugiau, ir didesni miestai. Bet kaimas privalo ten būti. Jis yra, jis gyvas dar. Dar gyvas kol kas. Bet norėtųsi, ir plius nuo to prasideda ir demografinė situacija. Nuo čia prasideda. Kodėl kaimas? Kai žmogus negali pragyventi ant kaime, jis išvažiuoja. Arba į Vilnių, arba į Angliją, gvazdikų rinkti apsižergusi, taip sakant, lysvę, kepinant saulį. Tai vat, gal tada suteiksiu žodį kolegai profesoriui Daliui Serafinui. Po to gal aš vieną kitą mintį papildysiu. Taigi, gerbiamas kolega, prašom. Sveiki. Aš pakalbėsiu iš to taško, kad yra parengtas regiono, yra parengtas ekonomikos gaivinimo planas ir klausimas, kaip jisai bus įgyvendintas. Tame plane yra, sakėm, preambulė, kuri gana aiškiai nubrėžė tas problemas, su kuriomis susidurs Lietuva jau šiais metais. Tai visų pirma, kad BVP prognozuojamas smuks apie 7%, iš to išauks nedarbo lygis beveik iki 10, gal viršys 10%. O nuo 6 iki 15% sumažės eksportas ir vartojimo išlaidos. O tai turės įtaką darbo vietų skaičiui. Ir kaip gerbiamas Juozas Imbrasas pasakė, kad turės darbo vietų skaičiui tose pačiose žemiausiose grandise, tai reiškia smulkiuose ūkiuose ir smulkiame versle. Yra, kaip matote, numatyta daug pinigų išleisti. Klausimas,
kaip tie pinigai bus paskirstyti. Dabartiniam plane nėra išryškinta, kad ar pinigai keliaus į regionus, ar į stambius miestus. Mūsų nuomonė vis dėlto turėtų būti tie pinigai išskirti atskiromis eilutėmis, nes mums reikia vertinti atsparumą visos sistemos, ekonominės sistemos ir socialinės sistemos atsparumą. Mes esame su mokslininkų ir smulkaus verslo taryba pagalba parengę socialiai orientuotos šalies ekonomikos projektą, kuris papildytų dabartinę, sakykime, į globalizmą orientuotą ekonomiką. Tai esmė yra tokia, kad esant globaliom krizėm, turint labai atvirą ekonomiką, iš karto mes pajaučiam poveikį. Todėl reikalingas sveikas balansas tarp į globalizmą orientuotos ekonomikos ir į vietinę rinką orientuotos ekonomikos. Tai būtent norėtųsi, kad tame ekonomikos gaivinimo plane būtų ne tik, sakykime, stengiamas atstatyti esamą sistemą, na, tarkim, kad ir pagerinant, kad ir skaitmenizuojant, ar naujų technologijų įvedant, bet iš tikrųjų sistemos modelis lieka nepakitęs. Jisai galbūt turi daugiau kažkokių tai naujų dalykų, bet pati sistema išlieka. Tai toje vietoje mums svarbu, kad būtų tolygiai pasiskirsčiusios darbo vietos Lietuvoje, ir jeigu artės antroji viruso banga, tai žmonėms bus lengviau izoliuotis regionuose, negu sėdėti mieste uždarytam tarp keturių sienų. Tai tie, kas neturėjo kaimo, kas neturėjo, sakykime, savo sodybų, matomai tai aštriai pajuto, ką reiškia sėdėti užsidarius tarp keturių sienų. Tuo tarpu žmonės, kurie turėjo kur išvykti, turėjo gerą internetinį ryšį, adaptavosi, ir kalbant su žmonėmis, kai kurie netgi šitą situaciją palankiai vertino, kad galėjo mažiau sėdėti kamščiuose, mažiau dulkėse ir turėjo geresnį gyvenimo kokybę. Tai dabar, jeigu kryptis būtų išlaikyta į regionus, tai atsiranda tam tikros prielaidos dėl to, kad verslas Europoje vis dėlto sieks trumpinti grandinės, nes dėl viruso pavojaus, dėl viruso įtakos vis dėlto bus pavojaus, kad vėlos užsakymai, striks gamyba ir taip toliau. Tai Lietuva, esanti ant Europos Sąjungos ribos, čia yra palankioje pozicijoje ir turėdama gerą infrastruktūrą galėtų prisitraukti užsienio investicijas, perkeliant gamybą, tarkim, iš Kinijos į Europos Sąjungos zoną. Kitas punktas, būtent minimas šiame plane, tai kad maisto tiekimo grandinės bus trumpinamos, tai čia visos Europos mastu. Ir ta tendencija, jeigu mes ją sugebėsime išlaikyti Lietuvoje, tai jinai padėtų vis dėlto atsigauti regionams. Kaimo. Kaimo, būtent gerai pataisė mane kaimo. Kalba eina apie kaimą. Ir yra keli dar punktai išvardinti, bet noriu penktą punktą paminėti, kad vis dėlto visant socialinę ekonomiką mes kalbam apie žaliai kursą Europos, tai reiškia klimatui draugiškesnė ekonomika. Tai čia susiveda daug įvairių dalykų, tiek, sakėme, ekologinis ūkininkavimas, tiek maisto mylių trumpinimas ir kiti klausimai sveikesnio gyvenimo. Jeigu žiūrėti į pasaulinę praktiką, tai pasaulinėje praktikoje išskiriami trys ekonominiai sektoriai. Tai yra privatus sektorius, kuris orientuotas į pelną,
viešasis sektorius, kuris orientuotas į socialinius klausimus, ir yra tas trečiasis sektorius, kuris Lietuvoje, sakykime, menkai atstovaujamas ir menkai puoselimas. Tai reiškia socialinės ekonomikos sektorius, kuriame dalyvauja bendruomenių, sakykime, verslas, socialinis verslas, įvairios priemonės, kooperatyvai, šeimos verslai ir taip toliau. Tai vat, mūsų programoje būtent didelis dėmesys yra šitam sektoriui, šito sektoriaus vystymė. Dabartinės vyriausybės programoje yra tam tikri elementai, bet, kaip žinome, pavyzdžiui, dviratis irgi susideda iš elementų, bet jeigu nėra tarpusavio ryšio tarp tų elementų, jeigu ratas neprisuktas prie rėmo, tai mes realiai negalim važiuoti su to dviračiu. Taip ir yra ir su dabartiniu programos vykdymu. Tai reiškia, įstrigęs ir socialinio verslo įstatymas, ir viešųjų pirkimų įstatymė, nėra tų nuostatų, kurios išdėstytos 2017 metų Europos komisijos rekomendacijose. Tai va, tai jeigu taip žiūrint, čia iš tikrųjų yra kompleksinė problema, ir tiek mokslininkai, tiek verslininkai sutarė, kad šioje vietoje reikalinga labai daug inovacijų. Visų pirma, pradedant nuo socialinio modelio, socialinių inovacijų ir tos, sakykime, inovacijos jos nėra vien tik tai, sakykime, daromas atskirai, ten, tarkim, biotechnologijos, ten, sakykime, švarios energetikos, dar kažkas, bet jos yra persipinusios. Tai reiškia, jos turėtų būti taikomos sistemiškai ir kompleksiškai vienu metu, pavyzdžiui, tame miestelį arba kaime. Dabar mes pastebėm situaciją, kada, na, kaip pavyzdys, restauruojama mokykla, renovuojama 1 000 000 eurų ir paskui po 3 metų jinai uždaroma. Todėl, kad nėra to viso modelio inovacijos. Yra atsitiktinės, kaip sakant, renovacijos. Viena proceso dalis nesusieta su kitom. Taip, bet su bendra politika, kai nesusieta, nes, nu, ką darys, sakykime, tas žmogus, kad ir jam kompensuos už būstą 25%. Gerai, jeigu yra internetas, jeigu jis gali nuotoliniu būdu dirbti, tai, sakykime, gyvendamas prie ežero, prie miško, jisai puikiai tą gyvenimo kokybę užtikrins. Bet toje vietoje reikalingas kompleksas visų priemonių, nes jaunoje šeimoje be abejo atsiras vaikučių, reikės kitų paslaugų, galbūt reikės tėvą motiną prižiūrėti, tai va ta šita socialinė ekonomika galėtų padėti užtikrinti tą, sakykim, protingą kainą ir paslaugų paketą už protingą kainą. Tai mūsų skaičiavimais gali būti, kad iki 2 kartų perkamoji galia gali būti padidinta, įtraukiant bendruomenės į veiklą. Na, aš pats turiu jau senyvo amžiaus tėvus, tai su to susiduriu, išbandžiau ir tikrai galiu pasakyti, kad veikia. Kalbant apie antrą tokią prioritetą, sakykime, kuris išdėstytas plane, tai trumpos maisto grandinės. Tai trumpos maisto grandinės pagal Prancūzijos pavyzdį yra tokios grandinės, kur yra tik vienas tarpininkas. Vienas tarpininkas. Jeigu jų yra daugiau, tai jau Prancūzijoje nėra vadinama trumpoji grandinė. Tai kas tas vienas tarpininkas? Pavyzdžiui, Lenkijos galima duoti pavyzdį, mes prieš pusmetį lankėmės Punske ir bendravome su Punsko lietuviais ūkininkais. Tai iš tikrųjų vienas tarpininkas yra kooperatyvas. Ten puikiai sudėliota kooperacija, žmonės turi tam tikras nuostatas dirbti kartu ir naudodami tą vadinamą socialinį kapitalą, jie gali išvystyti savo gamybą ir gyventi turėdami 30
kelis hektarus ir 35-40 karvių. Kodėl to galima daryti? Todėl, kad tai yra kooperatyvas, tai yra jų struktūra ir tenai ūkininkas už litrą pieno gauna 35 euro centus. Ir jeigu jam reikia traktoriaus, jisai gauna iš kooperatyvo, pavyzdžiui, 10 tūkstančių eurų paskolą su 2% palūkanų. Ir arba išsinomuoja nuomos punktai, jeigu gali būti. Arba, sakykime, yra punktas. Tai, o Lietuvoje šiuo metu ūkininkams siūloma 18 centų. Nu, tai jeigu 18 centų, tai jau kiek mes ūkininkais bendraujam, jie tiesiog jau nebenori vargti, o to labiau nenori vargti jaunoji karta, nes nemato perspektyvų iš tikrųjų. O parduotuvėje Lenkijoje per pus kaina mažesnė litro pieno negu Lietuvoje. Tai čia kitas dalykas, kur reikia investuoti, sakykime, atkreipti dėmesį, tai reiškia vartotojų socialinis ir ekologinis sąmoningumas. Tai jeigu vartotojai, jie žodžiu sako, mums reikia, kaip ir gerbiamas Juozas pasakė, reikia skanos lašinio, tai iš tikrųjų girdisi daug, o kada reikia įvertinti atitinkamai kokybę šitą kainą, jie lygina su prekybos centro kainą. Supranta, taip realiai, realiai nesigauna. Jeigu yra gera kokybė, tai turi būti ir atitinkamas įvertinimas pagal kainą. Mes susidurėm su to, kad yra reikalingas valdžios ir smulkaus vidutinio verslo bendradarbiavimas, sprendžiant socialinės problemas. Daug kas bando suvesti grinai ekonominės finansinės problemas, tačiau socialinės problemos yra, jų sprendimas yra pagrindinis smulkaus ir vidutinio verslo uždavinys. Tai dažniausiai yra darbinami draugai, pažįstami, šeimos nariai. Ir tas leidžia tokį palaikyti stabilumą, nes, sakykime, draugui daug nereikia aiškinti, kada yra sunkmetis ir kada yra geri laikai, ir tada ta įmonė, sakykime, žmonių atžvilgių, žmonių skaičiaus atžvilgių yra stabilesnė. Taip pat kalba eina apie valstybės ir savivaldybių turto efektyvaus panaudojimo. Mes tą temą vystome nuo 2012 metų ir mes pasiūlymus teikiame dėl pilotinių projektų, tai pasiūlymas yra toksai, kad mums reikia daryti pilotinius projektus. Tai reiškia, įtraukiant mokslininkus ir tų pilotinių projektų pagalba užtikrinti būtent gerųjų pavyzdžių sklaidą. Trumpoji grandinė, kaip atrodo Lietuvoje. Iš tikrųjų, sakykime, jeigu tokią paimsime trumpą grandinę kaip turgų, tai čia galim pasižiūrėti, kad turguje mes turime tik apie 3,2% viso parduodama viso maisto. Visos Lietuvos maisto rinkos yra 3,2%. Tai čia reikalingas būtų susitarimas konkretus. Dabar mes matome priešingą tendenciją, vis ateina nauji ir nauji tinklai. Čia per konkurenciją norima išspręsti problemą, bet kaip ir mes restorane valgome, ne viską galim su šaukštu suvalgyti. Tarybinė armija buvo valgymas su šaukštu, viską, pirmą ir antrą patiekalą. Tai panašiai ir dabar toksai politikai, sakėm, ekonomikos politikai, kad su konkurencijos šaukštu norim išspręsti visas problemas, taip vaizdžiai tariant. O iš tikrųjų reikalingos kitos priemonės, kooperacijos priemonė, bendradarbiavimo priemonė, su kuriomis sprendžiamos socialinės problemos. Ir čia yra pagrindinis dalykas, yra susitarimas. Tai įgyvendinant projektus, pagrindinis tikslas yra sumažinti socialinę atskirtį, pavyzdžiui, nuo
nuo 7 iki 4 karto, bet socialinę atskirtį sumažinant, neapmokestinant papildomai stambiosios, bet pakeliant perkamą galę pirmų, sakėm, 2, taip moksliškai tariant, kvintylių arba 40% žmonių gaunančių mažiausias pajamas. Tai reiškia, jeigu 2 jas pakeliam, tai tokiu atveju, sakėm, tas atotrūkis mažėja. Tai kol kas dabartinės valdžios pastangos, kaip sakant, kaip ir vidurkis gerėja, bet ta vat, socialinė atskirtis nemažėja. Tai vat, faktai rodo, kad reikėtų šitoje vietoje susitelkti. Tai tiek trumpai, jeigu tokios vat, įžangos, ką mes norime padaryti ir kaip tą socialinę ekonomiką reikėtų skatinti, atgaivinti, būtent naujų grėsmių kontekste. Tai virusas yra tik tai išorinė grėsmė, kuri aiškiai parodo, kaip mums sekasi tas grėsmės akivaizdoje tvarkytis. Bet yra tokios vidinės grėsmės, kurios sunkiau apčiopiamos. Vidinė grėsmė, vat, ir mes kalbėjom prieš konferenciją, yra ta, kad žmonės bijo. Bijo žmonės išgazdinti. Ko? Ko žmonės Lietuvos bijo? Patys savęs, pasisakyti, savo valdžios bijo, savo savivaldos bijo, vat turi kažkokią jiems numetą kaulą, taip vadinamą, vieną kitą milijoną. Ir tai man įprato per 50 metų tiesiog, vat, kraujai, kaip čia dabar prieš, ką nors, jeigu valdžia ne visai tai padaro, tai kaip čia aš dabar pasakysiu kitaip. Nebūtinai, piktai gali sakyti, gali normaliai pasakyti. Nu, taip, ir, sakykime, bijo, netikė, vat yra. Čia vat jau yra toks dalykas, kuris sunkiai apčiopiamas. Daliau, pakalbėjai, gerbiamas profesoriau, jo apie šitos dalykus, bet kurgi šaknis to, kad kaime, vat tą organizuoja trumpą maisto grandinę, taip, tai reikia, kad veiktų tie ūkiai, visi galėtų išgyventi, kaip sakė, Punsko valsčiui, po 15 karvių, 10, 20, 30 turėtų. Nes čia dar kita grėsmė atsiradusi, reiškia, kodėl Europa sujudo dėl žalio kurso. Bitės išnyko, žuvis išnyko, paukščiai išnyko, dėl to, kad nu, kai kurios šalis nuėjo tos gigantomanijos, dideli laukai, daug trašų, va, atsirado erozija grunto. Lietuvoje irgi signalai apie tai labai rimti, kad ne tik tai pietinė Lietuvoje pajūrė arba pietų Lietuvoje, bet ir toj centriniai daly, kur yra jau dulkės, dulka laukai, humuso nebėra. Nu, erozija didėja, tai, o derlių tikimės labai didelių šimet, betgi ne sąskaita humuso, sąskaita to, kad jau nu, trašų daug dedam. O trašos, tai žinot, va tos pasiekmės yra, ką Europa, dėl ko Europa nuėjo žaliuoju keliu. Bet žiūrėkit, konstitucija labai aiškiai mūsų parašyta. Valstybė reguliuoja ekonominį gyvenimą taip, kad jis tarnautų visą valstybės gerovę. Tai yra visiems valstybė gyventojams žmonėms. Dabar kalbant apie, kodėl žlunga ūkiai negali išgyventi, ką gerbimas Daliu pasakė, moka kiek tai 18 centų, kai kam 19. Nu, nesaina galai ekonomiškai, išlaid, vargo, išlaidų, laiko, finansų, kad nu, ne gražos nėra arba nu, jeigu grįžta, tai minimum kažkas ir tai dar ne visada. Tik nepraranda prasme visą veiklą šitą. Bet kur šaknis? Kodėl valstybė to nemato? Čia yra ir demografinės problemas, iš to iškyla labai rimtos. Prancūzijai nuvažiuokia, va tik ką kalbėjai. Nu, koks ten vyno ūkiai, ten 3-4 hektarai. Lenkiai po kelius hektarus yra ar keli procentai ūkių. Užsiminėjams ten uogom, uogom visokiam, ten gėlėm ir taip toliau, Olandijai tas pats yra, nebūtinai ta gigantiški ūkiai. Tai, bet kaip tada, bet silpniausia grandis šita ir yra kaime, smulkus vidutiniai ūkiai. Ir juos, reiškia, toliau mes juos nepadedam jiem kaip valstybė, gyvybingumą jų palaikant, kad jie stiprėtų kaip pas lenkus, kaip prasus kitur. Bet atvirkščiai. Tai galiu atsakyti. Tai gal valstybė galėtų imtis pareguliuoti šitą maisto grandinę. Tai yra tų kitų dviejų grandinių, tai yra
perdirbėjai ir krautuvininkai, aš juos pasakysiu, nesvarbu, kad jos didelės. Krautuvės, Lietuvoje vadindavo prieš karą. Taip, didelės krautuvės. Taip. Tai jiegi, pirmiausia, perdirbėjai, žmogeliui tam nedamoko, nuskriaudžia jį. O po to ta kaina parduoda dvigubai daugiau negu Lenkija. Nu čia yra, susivaizduojate, nu, tai ABC, paprastas dalykas. Tai gal valstybė galėtų įsikišti į tą grandinę pareguliuoti, tai valstybės pareiga, nes jeigu kaimas tuštėja, pagal Europą 60 metais 1 400 000 liks, kaimo gal iš vis, kaip vat, komiteto pirmininkas kaimo sako, liks keliasdešimt ūkių stambių, tai palaukit. Kuo tai baigsis? Nu, baigsis taip, betgi visą šimtmečiais Lietuvoje, tai kaip ten buvo? Tvartas laukui, laukas tvartui, nes eroziją stabdyti reikia, nors tas besaikis trešimas, taip toliau, nors. Tai gal valstybė gali dalyvauti šitame procese? Sakai, na, kad ir, aš nežinau, grubiai sakau, na, pelną padidinti šitiem, vat, ten dviem kitom dalim. Bet tai būtų toks valstybės sąžiningas elgesys tam, kad padėti tam skriaudėjų, išskraidėjų sąskaitas, padėti tiem mažiausiam skriaudžiamajam. Valstybė patvarkytų šitą reikalą. Tai jie pakels kainas, tegul kelia, bet ateis laikas, jeigu 60 metai, tai nebus 1,5 milijono, tai kas jų prekes pirks? Jie šiandien patys turėtų apie tai susirūpinti. Tie didėjai krautuvininkai, kas prekes jų pirks tada? Jie patys turės kainas mušti, bet tada jau bus vėlų. Tai jeigu tas klausimas, sakykime, kur pati šaknis, ne, pati pradinė, tai taip. Pradinė šaknis yra požiūrėje. Suprantat, tiek valstybės, vyriausybės. Ne valstybės, tai yra tiek, tų tiek didžiųjų, žmonių. Didžiųjų, kurie primeta, ale valstybė, esantiem valdžioj, šitokia pozicija. Kokia valstybė? Valstybė yra visi, tie žmonės. Tai aš ir noriu pasakyti, kad visi tame tarpe ir mes. Todėl aš nenoriu supriešinti nei stambiųjų, nei smulkių. Nereikia priešinti, reikia teisybės ieškoti. Tiesiog susitarimo klausimas, ko mes norime. Taip, daliu. Galime, sakykime, stambiesiams tą uždavinį tikslą, kad jie kauptų kapitalą, kad temptų tas investicijas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tas reikalinga. O smulkiųjų kitas tikslas yra, smulkiųjų yra užtikrinti tų žmonių buvimą, kaip jūs sakėt, tų vartotojų, kurie galų gale vis tiek ateis pastambui vienas dalykas, kaip pirkėjas jisai nupirks tas prekes, kurios gaminamas stambiųjų, tiek kaip darbo jėga užpildys tas, sakykime, reikalingas darbo vietas. Tai čia vienas dalykas. Dabar, jeigu pasižiūrėti dar iš kitos pusės, sakėm, tas vadinamas ekonomikos modelis yra paremtas kapitalą, kur tikslas kapitalas, o žmogus yra priemonė kapitalo formuoti. O pelnas, kapitalas, ja, tai va, bet, o tau kalbėjai apie socialinius dalykus. Tai va šitą mes. Va šitą mums reikia atskaitos tašką, mums reikia subalansuoti. Taip. Turi būti ir tas, ir tas. Ne kiekvienam dievulis davė gabumų būti geru verslininku. Taip. Kitas gali būti geras vykdytojas, dirbdamas. Taip. Arba tam smulkiam ūkį savo gali ten tvarkytis gerai. Nebūtinai verslininkas. Tai valstybė, o tos dalykus tam ir yra valstybės aparatas, kad pareguliuotų. Norėt paklausyti? Taip, ačiū, Kęstutis Urba. Aš turiu du klausimus po vieną kiekvienam. Gerbiamas Juozai, vyriausybė savo ekonomikos gaivinimo planu meta 6,3 milijardo eurų ir aš skaičiavau Žemės ūkio ministerijai skiriamą sumą, nes nesiekia, arba kaimai nesiekia 300 milijonų. Tai ar nebūtų dar galimybės pakoreguoti šitą planą, taip, kad ten, suprantat, pinigai metami plytelėm prie savivaldybių būtų nukreipti prie ūkių asfaltui tiesti, kad skaitmenizuojama būtų ten ne kokios nors valdžios įstaigos, o ūkininkų, reiškia, apskaita ir viskas tvarkoma. Faktinai kaimui reiktų mesti iš šito plano 1,5–2 milijardus.
Tai ar nėra dar galimybės, reiškia, pakoreguoti? Man atrodo, Seimas patvirtino šitą paskolą 6,3 milijardo, atidavė vyriausybė, o vyriausybė tyliai išsidalino, reiškia, tam, kam reikia, neatsiklaususi bero Seimo. Tai ir nereikėtų labai griežtai Seime šitą reikalą iškelti. Ir pabandyti. Galime, dėkui, gerbas Kęstuti, bet galime ir griežtai, ir labai griežtai. Bet ar bus išgirsta, aš pabendrausiu su premjeru, pakalbėsiu, nu visi turi matyti šitą problemą, didėjančią problemą mūsų valstybei, kaimo nykimą, demografinės problemas, kurios, apie kurią, tarp kitko, labai silpnai paminėta ir šitam strateginiam plane, taip sakant, prabėgom, lyg tai nėra čia problema didelio, tai yra viena iš didžiausių problemų šiandien valstybei, ta demografinė situacija, tuštėjimas Lietuvos, milijonas išvažiavę. Va, aš pritariu pilnai, gerbiamas Kęstuti, jo iš tam ir aš pabandysiu pasikalbėti, kiek, bet ar užteks tos politinės valios, ar bus toks nusiteikimas didžiosios daugumos valdančiosios, tai čia yra klausimas. Tai dar norėt klausimą. Gerai, ačiū, aš profesoriaus Daliaus noriu paklausti. Aš buvau pačiam pavasarį pateikęs 40 reikalingiausių valstybės įstatymų projektų ir tarp jų buvo toksai vienas kietas antikrizinis pelno perskirstimo maisto grandinėse įstatymas. Tai ar nemanai, kad jis yra pirmaeilis tam, kad jeigu karteliai perdirbėjų nusigriebė kainų numušimu, reiškia grietinėlę nuo ūkių, prekyjai užkelia maksimalią kainą žmogui perkančiam parduotuvėse, ar nereikėtų įvesti tokio įstatymo, kad įvedamas pelno perskirstimas, esant jau blogai situacijai atskiruose maisto sektoriuose. Labai konkretus žingsnis. Jo, čia iš tikrųjų tie įstatymai yra geri, reiktų tik tai pasistengti neiti tiesioginį konfliktą su kitais. Ne, tai čia nesu kartėlės, ten yra ir kiti dalykai. Tai esmė yra tokia, kad antikrizinės maisto trumpųjų grandinių įstatymas jisai turėtų būti, bet tas svoris būtų labiau į paramą, vat kaip jūs sakote, į paramą negu į tą tiesioginę kovą. Tai reiškia, jeigu mes sukursime sąlygas geresnės, tai... Nu, vat kaip ir jūs sakėte, reikėtų vat iš to antikrizinio ir kaip aš minėjau, kad turi keistis ta ekonominė struktūra, nes dabar mes su tais reguliavimais kovojame toj pačioj sistemai. Ta prasme, mes susitaikom su sistema ir su ją kovojam, bet esmė yra pakeisti tą sistemą, išeinant į tiesioginės grandinės. Matai, Daliau, valstybė nuėjusi tokiu rizikos valdymo fondų steigimu, bet iš kur tada tas pinigai, iš kurio gausybės raguojais. O čia reiškia įvedamas teisingumas pagal darbą ir perskirstomas pelnas. Jeigu per daug pasiėmė perdirbėjų kartelis, ten penkiam monopolis koks nors pieno perdirbėjų, reiškia, per daug užsikėlė prekybą, tai va čia ir yra tos lėšos, jos visada rasis ir gražiai atgal gražinti, juolab pačios maksimos, jei jos galvoja atiduoti verslą po 30-40 metų savo vaikam ir anūkam, turi susirūpinti, kad Lietuvoje liktų ne per pus mažiau pirkėjų, o jų prieauktų kaip tik. Bet čia yra ir politinės valios reikalas, o be kovos, o kartelius nulaužt lobizmą yra labai sunku ir čia be kovos neapsieis. Bet jo, jūs teisus, kad be kovos čia neišeis, bet man patinka tas Lenkijos pavyzdys iš tikrųjų. Tai jie, sakykime, tą kovos grupę, ar sakykime, tą atsvaros grupę, jie padaro iš tų smulkių, suprantat. Per kooperaciją. Daliau, bet žiūrėkit, Daliau, Lietuvių. Tai, na, jo, čia, sakykime, toks greitas, toksai, sakykime, su kirviu kirtimas yra vienas veiksmas, o kitas puoselėjimas to. Taip, bet žiūrėkit, va, tik aš praeitą antradienį posėdžio metu kalbėjausi su valstiečių atstovais, kurie man papasakojo, kažkur Utenos regione ar kažkur buvo susikūręs kooperatyvas. Tai va šitie didieji krautuvininkai ir perdirbėjai, fabrikantai, šitie išdraskė tą kooperatyvą. Po vieną buvo kviečiama,
finansuojama ten, ar pinigai, saldai, nes nežinau, kažko išdar. Tai o valstybė abejingai stebi šitos dalykus. Nu, negali tai būti valstybė, kada jie diktuoja valstybėj valią. Anglija, antimonopolinis įstatymas labai griežtas ir aš kiek kartų esu kalbėjęs su tais vietiniais žmonėms, sakė, Jėzau Marija pas mus, tegul tik bando nusižengti. Negalima leisti valstybė diktuoti, susikurti didiesiems, jie diktuoja. Nu tai, tai va, šis socialinės problemas, viskas, balansas tas turi būti valstybė, tam ir yra valstybės aparatas, tam yra žmonės renka politikus, kurie apie tai kalba, žada, o po to atėjai Seimo nieko nepadaro. Įsigandė kažko tai. Tai mūsų laikas eina į pabaigą. Tai, kaip sakė gerbiamas Kęstutis Urba, kovot reikia. Ne kovot gal taip tiesiogiai, bet už interesą bendrojo labo, bendros gerovės valstybė. Reikia kovos, aišku, ne su kirviais, ne su ietimi, bet su savo energija, su argumentais ir diskusijom. Dar vieną pastebėjimą tokį bendrą norėčiau, ne tik dėl regionų. Lietuvos ekonomikos analizė rodo, kad kalbant astronomijos terminais, Lietuvos ekonomikoje egzistuoja bent 6 juodųjų skylių kartelinio pobūdžio oligopolių, kurie sutraukia visų žmonių resursus. Tai yra prekybos tinklų penkiam monopolis, kuris kiekvieną kartą užkelia sinchroniškai kainas, kai tik žmonėm paberia pinigėlių pensijom algom. Toliau reiškia skirstomieji tinklai, toliau reiškia kaimo latifundija, toliau 2,5 banko, toliau perdirbėjų kartelis, toliau vaistinių tinklas. Tai vat būtent, man atrodo, Lietuvos ekonominiai politikoje pats svarbiausias dalykas yra būtent ne tik antimonopoliniai, bet ir antikartelinė, reiškia, politika, kuri susiaurintų rinkoje dominavimą šitų baisių darinių, kurie iš tikrųjų reguliuoja kainas, kaip jiem reikia, ir lygiagrečiai gerintų sąlygas smulkiam ir vidutiniam verslui, kad viskas grįžtų į normalią, o ne baisiausią sukraipytą Lietuvos rinką, kokia yra dabar. Taip, tai jūs teisus, kad egzistuoja tos stiprios grupės ir jos veikia ir tą patį antikrizinį planą, jos irgi veikia. Tai matosi iš skiriamų lėšų. 3 milijardai eurų skirta ne tai, kad darbo vietom ilgalaikiam sukurt, bet statybom. Tai galim netgi vardu žinoti, kas už to stovi. Ne? Tai va, tiek. Bet tai jie matyt vis tiek įtakoja kažkokiais instrumentais, reiškia, ir valstybės institucijas, ir valdžia bendrai, gal atskiras institucijas ar pareigūnus, o žmonės po to, matydami tokią situaciją, aplamai nusivylė valdžia, o kaip galutinis rezultatas, nusivylė valstybė. Ir tada mums šnekėti apie ginsim valstybę, čia pulsim, žiūrėkit, pakalbėkit su visuomenė. Aš neka, vienas kitas tvirtas žmogus, bet yra silpnesnių žmonių, sakė, tu ką aš ginsiu tokią valstybę, kuri manim nesirūpina. Nesirūpina smulkių ūkininkų, nesirūpina ten verslę dirbantį žmogų, kur taip sakant, ne visi verslininkai socialiai atsakingi yra. Va, tos supratimas toks, po manęs, kad ir tvanas, bet tavo verslas ilgai negyvos, jeigu tu tik tai matysi save, nematysi tą, kuris tau pelną uždirba. Taip, kad ir verslė, ir kaime yra šitų problemų, bet tam yra valstybės aparatai, kurie gali akumuliuoti geriausius pavyzdžius pasaulyje, Europos, kaip tvarkosi valstybės, pritaikyti jos savo valstybės sąlygom, mūsų mentalitetui, mūsų tradicijom ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tema labai aktuali, labai manau, kad turi rūpi žmonėm, bet norėčiau žmonėm pasakyti, būkite drąsūs, nieko savo valstybė bijoti nereikia, kalbėti atvirai tiesiai, tik nereikia lipdyti etikečių, tas toks, kalbėti atvirai tiesiai apie problemas, kultūringai, dagiai, bet tvirtai užsispyrusiai ir aiškiai. Gerbiamas Daliau, dar norėtumėt gal ką? Na, aš noriu pasakyti, kad su smulkaus ir vidutinio verslo taryba, mes kreipėmės ne kartą ir į prezidentą, balandžio 26 dieną ir į vyriausybę, į ministerijas. Ir mes visą laiką akcentuojam tą dalyką, kad pasižiūrėkite į ekonomiką iš kito taško, tai reiškia iš žmogaus taško, ne vien tik iš kapitalo. Tai mano toks palinkėjimas vis dėlto
eiti į dialogą, kurio dabar labai trūksta ir tikrai kartu galim surasti gerų sprendimų, nesupriešinant stambus ar smulkus. Visi mes turim savo, kaip sakant, viziją, savo matymą ir, na, tik reikia gal kiek pažiūrėti į ateitį. Šiek tiek toliau. Ir vieniem, ir kitiem. Ir vieniem, ir kitiem. Ir tada sprendimai bus bendri, aš manau. Taip, taip, dėkui, gerbimas Daliau. Tai šito tema aktuali tiek smulkiam verslui, tiek kaimui. Mūsų partijos programai vienas iš prioritetinių klausimų. Lietuva turi atgimti, Lietuvoje turi teisę visi gyventi padoriai, kaimo žmogus, kuris patinka jam tas darbas, nuo tėvų, nuo senelių, jis turi turėti galimybę išgyventi normaliai, nebūtinai milijonieriai būti, bet kad vaikus galėtų leisti ir automobilį turėti, ir pailsėti galėtų. Šitaip turi būti valstybė, kaip yra daugumai Europos protingų valstybių pavyzdžiai. Tai iki sekančių susitikimų, dėkui, kurie klausėte, dėkui profesoriui, kuris čia mums pateikė geros informacijos. Viso gero. Viso gero. Jis. Kiek dabar?